šilta rankom, šilta ir dušiai. Arba tinukas, arba kavos podelis, kamera. Pažiūrim, gal čia arba tinukas ir netiks, netilps. Nu va, garantuoju jums 100% kad jūsų kelnes sakys jums ačiū. Čia yra, manau, kažkas tarp, žinai, nedreba rankos, ten, patysim, įsibėgėjimą. Vat visas tos jungtys, mygtukai, ką galėjau jums papasakojau, kodėlgi ne, išbandyti ir Renault automobilį.